šitame lauke, ant to kalno, niekada, nu, praktiškai ne vienais metais turėtų būti tokie metai, kad tas vadinamas grybų lietus būtų, kuris taip lietai lyja, tada šlapia visada ir tobulos sąlygos, dar jeigu šilta kaip šiandien, tai tada puiku. Ir galbūt kažką ant to kalno būtų galima užauginti. Mes specialiai pasirinkom šitą vietą. Turėjom nusikūlę prieš 3 dienas, pasisvėrę viską. Ir dar vienas dalykas, išgrėžti kaip to skuduro, viską iki sauso, reikia rūpintis, nes tai yra pagrindinis išteklius ūkininkų. Kodėl tai svarbu? Tai labai svarbu, tai nu, nebus derliaus, kada nereikės nei traktorius, nei kombainų. Pamatysite tai, ko jūs nesate gyvenime matę, žinokite, nu tikrai nesate gyvenime matę, tuo jūs tai pamatysite. Ta prasme, jūs jį išgersit, paragausit?